Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Mes čia, žinok, Lietuvoje sunkiai gyvenam ir, ir rugsėjais atėjo, o tu yes, Seimo ten voktus pinigus liaudės, ten sėdi šoką tai ir dainuoja savo tai valgykloje, kur kotletas kainuoja 2,15 €. Reikalas tas, kad mes neturim maitinimo sistemos. Ir dabar, žinok, yra rimta problema. Aš jau kelintą dieną sėdžiu be pietų, nes jeigu kas nors, nes nėra laiko, žinai, kažkur eit, tai gerai, ten, žinai, va, mano patarėja kartais nubėga, žinai, kažką atneša, tai gerai, bet jeigu jinai, va, nenubėgo kaip šiandien, tai viso gero, be pietų sėdė. O tai voltas jisai mai leidžiamas ar boltas? Nu, gal ir leidžiamas, bet mes neturim kada. Nu, tai, žinai, tu tiesiog turi va, tiek laiko, kiek spėjai pavalgyti ir tai dar ten kažkokius telefonus tikrindamas. Tai ilgalaikė, čia ilgalaikė problema. Ir tai, kad ne, nu, nesugebėjo išspręsti šito klausimo, tai, tai blogai, nes, nes nu, tai atsilieps sveikatai. Okay. Gerai, surimti. Ne, aš to neleisiu numirti badu. Mes tik baigsime, aš tą cepelinais žuvišinsiu. Tai mes dar nepasveikinam su jumis, atsiprašom labai, sveiki visi, ačiū, kad remet, kaip ir buvo prašymų keletas, po to, kai Audrius vienoje iš mūsų laidų kalbėjo apie Rusiją ne kaip aukso ordos perėmėje, o kaip Bizantijos perėmėje ir gana gražiai atsiliepė apie aukso ordą, kaip tų laikų vos ne respublikinė demokratija ar kažką panašaus, tai jūsų tarpės rado tokių, kurie paklausė, o ką Valdas apie tai galvoja ir aš Valdui perdaviau tą ir šiandien mes turim apie tai paskaitą. Tai, aišku, aukso orda yra valstybė, kurią, kurią aš labai domėjausi, bet domėjausi ne tiek kaip, kaip valstybė, kaip ten santvarka, kaip kitais dalykais, bet daugiausiai domėjausi dviem tokiom, dviem temom. Tai jų kaip, kaip klajoklių karyba, tas man buvo labai įdomu ir labai gali būti, kad mes jau kažkada apie tai kalbėjom. Kažkiek lietė turbūt. Kažkiek lietė, jo. O kitas dalykas yra tas Kinijos ir, ir nu, Mongolijos, jeigu taip galima pavadinti tą kraštą, galima turbūt pavadinti, tas, tas pasienio ten tas konfliktas. Nes jisai yra labai įdomus, jisai yra labai formavo tiek Mongoliją, tiek pačią Kiniją. Mhm. Ir, čia kaip galvoju, teritorijos taigi nežmoniško dydžio, čia ne Ukraina, didžiausia Europos valstybė. Nes tas konfliktas, jis toks permanentinis, reiškia, ir įdomu ten, ir tos sienos atsirado dėl to, ir, ir va čia visai nesenai pas mūsų Seime ten pasakė tokį dalyką, nu tai tos sienos ten nieko neapsaugo, nu kaip pažiūrėsi. Ko gero apsaugojo, tik reikia žinoti, kaip jos veikia. Nes čia dabar tie, nu kaip sako... Turbinti didžioji kinų sieną, taip? Jo, kaip ir mūsų čia dabar su Baltarusija siena, nu ir ką, čia žmonės irgi piktinasi. Tai žmonėms reikia banalybę leptelt. Siena, jeigu yra gera siena ir prižiūrima su visais komponentais, tai yra žvalgyba, greito reagavimo, tai jinai veikia. Jeigu to nėra, tai jinai turbūt neveikia. Bet jinai vis tiek duoda didelį pliusą, todėl kad, reiškia, vienu metu daugelį vietų prardyti ją reikia jau didelio pajėgumo. Ir realiai, reiškia, tu vis tiek sugaišti laiką. Kitas dalykas, čia jau kalbant apie kinų sieną, jinai suveikdavo ne dėl to, kad kažkas negali per ją perlipti. Dėl to, kad žino, kad jie yra. Jinai yra. Atgrasimas. Ir antras vaikas, kada jie perlipa ir juos užklumpa gynėjai, jiems sunku pabėgti. Taip. Su žirgais per sieną sunku perlipti, taip. Nes tada tu turi grįžti per ten pat, per kurį lindai iš esmės. Taip. Nes tu ten su tai... Nu, čia daugiau tokių dalykų yra. Tarp kitko Lietuvos gynybinė siena prie Nemuno veikia irgi tokių principų, reiškia, jinai yra praeinama. Bet gynėjai susimobilizuoja ir tavo atkirta atsitraukimo kelius arba užpuola tave jau su grobiu, nesgi grįžta su grobiu. Čia yra ekonominis iš esmės faktorius, iškia, nu, aišku, ten ne su migrantais, jie ten kariaudavo su plėšikais. O tie plėšikai kaip tik yra mongolai. Ir va dabar apie juos galima kaip tik pašnekėti. Tai visų pirma, kas tai per kraštas ir kur tai yra. Tai Mongolija dabartinė yra labai mažai gyvenamas kraštas. Labai mažai žmonių. Ten nelabai yra sąlygos geros, yra ten tų geniklų, reiškia kažkiek, tai žemės ūkio jie ten jokių būdų negalėdavo dirbti, tai buvo laikoma, kad ten religinių požiūrių draudžiama iš viso, reiškia, užsim žemės ūkio, todėl, kad, reiškia, pabudinsi žemę ten ir ten atsitiks visokio. Ir atsiras naftos prakeikimo. Va, bet ta teritorija buvo didesnė ir jinai užėmė taip pat dabartinės Rusijos federacijos teritoriją iki Baikalo ežero šiek tiek iš šiaurė nuo jo. Čia daug. Va čia, ką mes vadinam Buriatskąją ASSR, ne Buriatiją.